Dabar kviesčiau šito viso renginio iniciatorius pristatyti ir pradėti diskusiją. Prieš jiems pradedant, aš dar norėčiau tiesiog bendram suvokimui ir tvarkai tiesiog. Mes pradėsim diskusiją nuo tokios apžvalgos įžvalgų, ką mes turim situaciją šiandien su komunikacija, būtent su problemos viešąja erdve ir jos vyksmų pristatymu, kaip tai mato visos tikslinės grupės, kokie galimi sprendimai arba kokios problemos turim ir kaip jos galima būtų bandyti veikti. Tada aš turiu tokio preliminarų įsivaizdavimą, kas galėtų arba turėtų matyti pastabų. Ir aišku, jeigu kažkas turėsit, matysit, kad liekat nepasisakęs, tai tikrai bandykit kelt ranką, mane už kaklo tampyti ar dar kaip nors bandysim suspėti ir tilpti. Turim planą sutilpti į 2 valandas, tai aš manau, mes tikrai turėtumėm suspėti. Ačiū Jums ir pradėkim. Tai sveiki dar kartą, ačiū, kad neįsilakstėte ir sugrįžote iš tą tokią smagesnę ir galbūt labiau įtemptesnę dalį, tai diskusijos dalį. Tai pačioje pradžioje mes su Julija tą vadinamą tokią įžangą padarysim, pristatysim Jums, kas yra mūsų projektas ir kodėl mes čia visi esam, tai šiek tiek tą tikslą bus labiau geriau susivokti iš tikrųjų. Tai su Julija iš tikrųjų ir pirmoji dalis parodė, kad tikrai yra daroma nemažai ir suvokti visą tą informacijos kiekį, kiek visokių projektų ir kiek visokių strategijų yra daroma, yra užtrunka tikrai ilgai, va, kaip matėm, 2,5 valandos. Tai kaip pagalvojus, jaunam žmogui įsisavinti va, panašius kiekius tikrai užtrunka ir reikia šnekėti apie tą komunikaciją, va, kaip motivuoti, kaip bendradarbiaujant skatinti tą motivaciją ir turėti didesnį poveikį. Tai nieko nelaukia ir pradėsim, tai mūsų trumpas pristatymas bus, pradžiai apžvelgsime problemams, kitaip, kodėl tai darome, tada analizės labai trumpai išvadas, mūsų analizė yra iš tikrųjų labai ilga, bet tam laiko tikrai neturim, tai mes pagrindinius taškus pabandysim sudėlioti. Tada šiek tiek Europos šalių praktiką apžvelgsim, bet labai trumpai, ir tada įvesim diskusiją su mūsų sprendimais. Norėsime, kad ir jūs pasidalintumėte, ką jūs manome, kad mes pasitikrintumėte mūsų sprendimus su jumis, su ekspertais, su žmonėm, kurie dirba su to jaunimu. Taigi, problema. Kaip pamatėme, iš tikrųjų jaunimo nedarbas Lietuvoje mažėja, tai džiugu, mes tikrai esame žemiau Europos Sąjungos vidurkio, tačiau atskirtis tarp regionų išlieka vis dar labai didelė. Ir čia trumpai neįsiplėtus, kai paklausime jaunų žmonių, ar jie žino apie priemonės, mes dažnai išgirstame panašius atsakymus į štai iš juos. Yra tik dalelė tų atsakymų, iš tikrųjų yra apklausoje Julijos organizuotoje vasaros pradžioje dalyvavo 70 žmonės ir matėme, kad iš tikrųjų yra tas poreikis komunikacijai tokiai, kuri būtų išgirsta. Tos informacijos kiekis yra didelis, bet kaip ją patikime ir kaip ją organizuojame yra tikrai svarbu. Ir būtent kaip pavyzdys apie tai jau kalbėjom daug, kad įsibėgėjo jaunimo garantijų iniciatyva, tai dėl to komunikuoti poreikis yra dar didesnis. Ir Lietuva pagal įgyvendinimą yra per vidurį, gal netgi šiek tiek geriau negu Europos Sąjungos vidurkis, bet vis tiek mes matome, kad tobulėti yra kur, galime lygiuotis į Latviją arba Italiją. Ir būtent mūsų nuomonė efektyviau informuojant jaunimą, tai galime pasiekti ir tikslus jaunimo garantijos iniciatyvos efektyviau, tai yra būtent, kad jauni žmonės įsidarbintų ar gautų kažkokį pasiūlymą per 4 mėnesius. Tai atlikom išsame analizę, bendravom su visų institucijų atstovais, nagrinėjom dokumentus ir pagrindinės išvados būtent. Tai pirmiausia, kad yra labai daug institucijų, visos turi skirtingą dėmesį, skirtingus resursus komunikacijai ir visos siunčia skirtingas komunikacinės žinutės tam jaunam žmogui.
Tai jaunas žmogus turi labai daug pasirinkimų, tai yra ir ūkio ministerijos visom verslumo priemonėm, yra socialinės apsaugos ir darbo ministerija kaip pirminė institucija su darbo biržo jaunimo reikalų departamentu, yra nevyriausybinis sektorius ir žinoma daug daugiau institucijų, kurios irgi turi savo priemonės ir savo vykdo projektus. Tai antroji išvada yra įvaizdžio problemos. Mes patys pamatėme, kad tikrai yra daroma daug, paslaugos vienur kokybiškesnės, kitur mažiau kokybiškesnės, bet jos yra ir galimybės tikrai yra kokybiškos. Tačiau egzistuoja labai daug iš ankstinių nuostatų ir tai vėlgi tų pačių apklausų metu mes tai pamatėme. Matėm, kad iš tikrųjų jauni žmonės, net nenuėję tenai dažniausiai, jau mano, kad ten jis nieko gero nepasiūlys. Nors mes lankėmės labai daug ir mokymų, ir seminarus, ir darbo biržos organizuojamo. Ir pamatėm, kad tikrai paslaugų, kurios galėtų būti patrauklios jaunimui, tikrai yra. Ir štai matome iš praeitų metų statistikos, galime matyti, kad 15% pasinaudojo kažkokiam aktyvos darbo rinkos priemonėms ir panašiai. Tai gali lemti daug faktorių, arba jie kitais būdais susirado darbus, arba tiesiog, bet manome, kad vietų tikrai buvo ir tas procentas galėtų būti daug didesnis ir potencialas yra žymiai didesnis. Tai vėlgi iš įvaizdžio pusės kalbant, manome, kad tai lemia iš ankstinės nuostos apie tų priemonių neveiksmumą, jie, kaip ir Julija minėjo, net nežinojo, kokios ten priemonės ir iš karto sako, kad ten nieko nėra. O mes nuvažiavę ir aplankę tikrai regioninius tuos padinius, pamatėme visai kitą vaizdą. Ir čia, aišku, atsiliepia ir iš kitos pusės dėmesio staka tų priemonių komunikacija, apie kurią mes ir kalbame šiandien. Taip pat galima kalbėti ir apie pačių jaunų žmonių motivaciją. Galima kelti klausimą, ar jie patys yra motivuoti įsitraukti. Statistika rodo Lietuvos darbo biržos, kad apie 70% žmonių, kurie kreipiasi, yra motivuoti. Bet čia irgi mes galim kelti klausimą, ar mes turime metodologiją, kuri gali matuoti jų motivaciją ir ar kaip su tais, kurie net nesikreipia ir tiesiog nieko iš viso nedaro. Bet jeigu mes pažiūrėsim statistiką priemonių panaudojimo, tai matom, kad labai didelis išsibarstimas, populiariausia priemonė yra būtent remiamas įdarbinimas, kada yra šiek tiek naudos, galbūt daugiau yra darbdavių, profesinis mokymas, kur yra taip brangi priemonė, bet kitose šalyse yra daug populiaresnė, Lietuvoje nėra populiari, paramas darbo vietoms teikti, tai yra verslumo priemonė darbo biržos, taip pat tik 10% pasinaudoja, o teritorinių judumų pasinaudoja tik maždaug 70 žmonių per metus. Bet matome, įvaizdžio prasme tikrai vyksta geri dalykai ir tą jau matome šiandien, tai dalyvavimas ir renginiuose, ir iš jaunimo darbo centrų pusės, matome, kad tikrai judama gera linkme, tiesiog tą dar labiau reikėtų efektyvinti ir paskleisti po visą sistemą, galima taip pasakyti. Ir tikrai girdėjom ir gerų atsiliepimų apie tą naują įvaizdį tokį, bet jį reikėtų dar labiau stiprinti ir dar. Čia galim pasidžiaugti, kad tikrai sekasi dirbti kartu ir su darbo birža, ir su jaunimo darbo centrais. Ir manome, kad čia irgi slypi didelis potencialas. Bet bendrai paėmus, tai komunikacija neretu atveju nėra pritaikyta pagal jaunimo auditoriją ir pagal jaunimo poreikius. Taigi, žinoma, kaip ir kalbėjo jau daug pranešėjų, kad dabar informacijos jauni žmonės ieško internete ir jau kalbėti apie darbo biržos svetainę, tai nėra sunki jauniems žmonėms surasti informaciją. Ir būtent ta dalis, kuris skirta jaunimui, tai yra jaunimo darbo centrų svetainės dalis,
jinai yra, nėra kaip ir atskirta, tai yra lygiai toks pats įvaizdis kaip ir darbo biržos, informacija pateikta labai sunkia kalba, jos yra labai daug, labai lengva pasimesti ir mes tikrai apie tai diskutavom ir su darbuotojams ir matom, kad jie sutinka ir taip pat yra, turi tokį kaip ir norą ar būtent atnaujinti tą informaciją ir supranta šią problemą. Tai kalbant apie projektą pasitikėk savimi, kodėl mes jį čia įdėjome, tai taip, tai buvo pilotinis projektas ir jų buvo pritraukta apie 2000 žmonių, bet pagrindinis mūsų čia akcentas yra tai, kad mes nuvažiavę į tuos regionus klausėme pačių darbuotojų, kaip sekėsi pritraukti tuos 2000 žmonių. Ir tikrai dažnu atveju buvo atsakyta, kad didžioji dalis buvo pritraukta skambinant jiem asmeniškai, gaunant juos prie langelio ir tai buvo ta asmeninė tokia komunikacija. Čia pagrindinė mintis ta, kad naujaisiais projektais mes planuojame pritraukti apie 35 berods tūkstančių žmonių ir manome, kad tais pačiais būdais tikrai nepavyks to pasiekti. Reikia formuoti tą įvaizdį, kad tas 35 tūkstančių žmonių būtų patys motyvuoti ateiti ir juos būtų dar daug lengviau pritraukti. Taigi, kalbant apie geruosius pavyzdžius, Invega yra vienas iš tų pavyzdžių, kuriuos mes visą laiką naudojam kaip gerą pavyzdį, tai čia mus sužavėjo Duokit šansą kampanija, kuri tikrai paprastais būdais, paprastais ir aiškiais elementariausių marketingų moderniu sugebėjo pritraukti labai didelę auditoriją ir jų pasiekimas tikrai buvo milžiniškas. Taip, kitas pavyzdys, žinoma, kalbėjo apie tai, Verslė Lietuva pati pristatinėjo pranešimą turėjom, bet būtent jie pristatydami savo renginius, jie turi vieningą įvaizdį. Tai tie renginiai, turint tą jau įdirbį, jie tampa atpažįstami. Mes matome tos pačius, tą pačią spalvinę gamą ir mes galim suprasti, kad kalba eina apie verslas vežą. Taip pat jie didina savo paslaugų prieinamumą, talpinant visą informaciją į internetą. Tai reiškia, daugiau jaunų žmonių gali pamatyti, pasinaudoti. Ir labai daug komunikacijos vykdoma per sėkmės istoriją, kas iš tikrųjų geriausiai veikia jaunų žmonės. Bet gerų pavyzdžių yra ir kitur. Vienas iš portalų, kurį norėtum pakomentuoti, tai yra Žinau viską LT. Tai šitas portalas yra kaip ir Eurodesk platforma, koordinuojamas Lijoto. Tai būtent jame yra labai daug informacijos skirtos jaunimui laisvalaikiu, jų apie jų teises. Ir nors darbas ir verslas tai nėra pirminė, kaip ir pirminė tema šio portalo, bet būtent mums minėjo darbuotojai, kad jie gauna labai daug užklausų apie savo norystę, apie verslumą, apie tai, ką jiems daryti. Tai matome, kad tokios informacijos poreikis tikrai yra ir jauniems žmonėms jos reikia iš tikrųjų internete, kad būtų viskas labai lengvai pateikta. Tai ketvirtoji mūsų išvada, tai yra, nėra integracijos. Tai matome visą eilę portalų, visą eilę priemonių, tačiau nėra tos vienos vietos, kur galima rasti visą informaciją labai greitai ir tada nueiti į tas kitas jau tinkamas vietas. Tai pavyzdys yra savanorystės projektai, tai minėjome irgi kelis projektus, mes su Julija jų radome tikrai daug, pagrindiniai galbūt 7 skirtingi savanorystės projektai ir patys jų darbuotojai pripažįsta, kad trūksta tarpusavio bendradarbiavimo. Vieni turi daugiau įmonių, kiti turi daugiau studentų, kiti turi tokias paslaugas, kiti kitas ir tų bazių sujungimas tikrai padėtų ir pačiam jaunuoliui ir patiems projektams. Kalbant apie portalus, turime visą eilę portalų, kurie yra skelbiama informacija apie jaunimo galimybės, dar daugiau mažų, kurie į tą nueina, bet nėra tos centrinės vietos, kur galima rasti visą naudingą informaciją greitai ir aiškiai ir tada jau jį būtų paskirstama į tam tikrus portalus. Bet neretai integracijos nėra ir vienos institucijos viduje. Čia kalbant apie socialinės medijas, kurios tikrai turėtų būti labai efektyviai išnaudojamas, nes tai yra pigus kanalas ir efektyvus pasiekti jaunus žmonės. Tai tarkim apie jaunimo darbo centrų strategiją kalbėti čia galima būtų. Jie turi regioną, kai kurie miestai yra susikūrę savo Facebook paskyrą, kai kurie ne, bet svarbiausia yra, kad nėra jokios bendro įvaizdžio. Čia vis tiek reikėtų kurti bendrą strategiją ir bendravom su jaunimo darbo centrų darbuotojai ir jie tikrai yra motivuoti ir jie turi jau idėjų, kaip tai daryti, dėl to tikimas, kad šita situacija jau tikrai pagerės ir turime didelių lūkesčių. Tai paskutinė mūsų kaip išvada tokia, tai pati paslaugų kokybė. Gero marketingo negali būti be gero marketingo negali būti be gero produkto, tai turime galvoti ir apie tų paslaugų kokybę, ką mes darome, kad tos paslaugos būtų prieinamos jaunimui, kad jos būtų tokios, kokio jaunimui reikia. Tai mes čia skatinam ir grįžtamą į ryšį. Ir vieną kaip iš paslaugų kokybės pavyzdžių galima paminėti Vilniaus jaunimo informavimo centrą, kuriame tikrai yra patraukli erdvė. Joje vyksta įvairių seminarų, įvairių užsiėmimų, ten pastovi yra konsultantai, mes irgi ne kartą lankėmės.
Ta erdvė vėlgi sukurta, gali iš pirmo žvilgsnio atrodyti, kad sukurta su labai dideliais biudžetais, tačiau vėlgi kaip ir Jonas Laniauskas, kuris čia yra irgi patvirtino, kad tai yra bendradarbiavimo principų sukurta erdvė, daug kas yra padovanota iš verslų ir tokiu pavyzdžiui matom seka jau ir jaunimo darbo centrai, kas yra labai sveikinta ir čia yra Kauno skyrius, kuris tikrai irgi neką blogiau atrodo iš tikrųjų ir ten to jaunimo yra daug, tiesiog čia galbūt reikėtų akcentuoti, kad tos erdvės ir atsinaujinimas plistų ir regionus ir tas jaunimas būtų pritraukiamas ir iš regionų. Atokiosnėse miesteliuose. Ir kalbant apie kokybę, reikia būtinai galvoti, kaip mes pritrauksim tos jaunus žmonės ten ateiti. Tai jau minėjom, buvo pristatymas apie verslas veža renginius, ten tikrai yra pritraukiamas labai didelės masės žmonių. Ir kodėl mes manom, kad Versli Lietuva yra gerasis tas pavyzdys būtent pritraukti jaunus žmonės, dėl to, kad ta komunikacija ir komunikacijos kokybė yra išlaikoma ne tik didžiosiose miestuose, bet labai daug yra skiriama dėmesio būtent regionams. Važiavom ir į Šiaulius, į didelę areną, į didelioje arenoje vykusį renginį, bet buvom ir Jungienų kaime, kur taip pat buvo nuostabus lektoriai, kurie kalbėjo būtent apie to kaimo, galbūt gyvenimo ypatumus ir labai gerai išmanė savo auditoriją. Tai mes manom, kad būtent reikia labai daug dėmesio skirti auditorijai, kurią yra komunikuojama. Tai dabar į pabaigą šalių analizę. Ir tam, kad būtent pasiūlyti sprendimus, mes atlikome išsamę ES šalių analizę, čia tikrai nesiplėsim, tik labai trumpai paminėsime Suomiją, nes Suomija yra kaip ir pradininkė jaunimo garantijos iniciatyvos, Italija, nes jie mus nustebino savo komunikacijos efektyvumu, ir Didžiąją Britaniją, nes ten abudu mokėmės, ten baigė magistrus ir žinom, kad jie efektyviai pritraukia jaunus žmonės. Tai kalbant apie Suomiją ir Estiją, šiuo atžiūrėjau, Suomija, kaip Julija minėjo, yra ta pradingė ir gerasis pavyzdys, tai pas jūs iš karto matosi tas dėmesys komunikacijai ir ne bet kokiai komunikacijai, o centralizuotai komunikacijai. Pas jūs viskas yra vienoje vietoje ir kaip, čia jų yra jaunimo garantijų puslapis. Tiksliai nežinoma, kas jie administruoja, tokių detalių negalėjome įsiaiškinti, aišku, bet tai yra padaryta valstybinio sektoriaus ir tiesiog nuo šito puslapio yra suintegruotos visos kitos asociacijos, institucijos, į kurias labai lengvai galima patekti. Socialinė medija yra skiriamas labai didelis dėmesys būtent tokiai komunikacijai, kokios jaunimui reikia. Tai kalbant apie Italiją, nors pas jos jaunimo darbas yra ženkliai didesnis negu pas mus ir jie gauna tikrai didesnės lėšas pagal jaunimo garantijos iniciatyvą, bet būtent kalbant apie viešinimą, jie tikrai sukūrė labai efektyvią platformą. Tai iš toj platformai mes irgi galime rasti viską vienoje vietoje. Tiek visas verslumo, tiek visas regioninės priemonės, tiek įsidarbinimo ir labai svarbu, kad yra įvaizdis, yra integruotas. Tai yra programa tampa jaunimo garantijų iniciatyvos atpažįstama, yra ženklas sukurtas, yra sukurtas video, socialiniai tinklai išnaudojami. Ir nors priemonės iš tikrųjų labai panašios į Lietuvoje kuriamas priemonės, labai daug dėmesio tai vadinamams nemotivuotam ir niekur nedirbančiam jaunimui, atitinkamai ir komunikacija labai orientuota į jos. Tai yra ne labai paprasta kalba, filmukų pagrindų yra paaiškinama, ką jiems tai duoda. Yra parinkami kanalai, adaptuojama vizualinė medžiaga ir visą tai ruošia socialinio apsaugos ir darbo ministerija, bet yra labai didelis bendradarbiavimas su kitom ministerijom, tokiom kaip švietimo ir mokslo ministerija, ūkio ministerijom, na jų atitikmenimis Italijoje. Kalbant labai trumpai apie Didžiąją Britaniją, kaip jau minėjau, patys ten dalyvavome toje sistemoje ir gavome tą informaciją, tai ten galbūt nėra to didelio centralizavimo, tačiau ten labai jaučiamas didelis bendradarbiavimas tarp skirtingų institucijų. Nueisi į darbo biržos atitikmenį, jį pasakys tau, ką Versli Lietuva daro ir atvirkščiai. Kas šiuo metu irgi po truputėlį vyksta, bet manom, tai galėtų dar labiau patobulėti. Ir taip pat jie pritaiko savo komunikaciją jaunam žmogui. Čia matome irgi įvairius banerius, kurie kviečia į darbo pokalbių patarimus ir jie nukreipinėja į tam tikrus puslapius, socialinę mediją labai pritaikyti ir labai svarbu, kad jie išnaudoja internetinę erdvę tam efektyviam konsultavimui. Tai jie turi ir online konsultavimo paslaugas, kur galima niekur neišeina namų, nesigėdinant galbūt eiti į tam tikrą darbo biržos poskyrį ar panašiai, ten sėdėti su tais valytojais, kaip sako jie, bet tiesiog vietoj pasikonsultuoti ir gauti tuos atsakymus čia ir dabar ir tada jau žinant, ko reikia, galima nueiti į tą skyrių. Ir dabar tie suformuoti pasiūlymai, čia jau judant link diskusijos, apie ką mes ir norėsime padiskutuoti. Tai pirmiausia, mes suformavom tokius pasiūlymus, kaip, na, komunikacija turi būti centralizuota. Jeigu mes turime tiek daug institucijų skirtingų, tai reikia turėti bendrą strategiją, kaip mes viešinam ir koordinuoti savo veiksmus. Tai pirmiausia, turėtų atsirasti koordinacinis komitetas. Mes nežinom, ar komitetas čia būtų tinkamas tikrai žodis, bet mes turime omeny, kad turėtų būti organizacinė struktūra, kur būtų tos ryties atstovai, žmonės dirbantys su priemonės, komunikuojantis jaunimui, kartu dalytųsi savo patirtimi ir kurtų vieningus veiksmus ir vieningas žinutes.
Ir to pasiekoje turėtų atsirasti ir integruota svetainė elektroninė erdvėje, kur vienoje vietoje turėtų būti pateiktos visos jaunimui skirtos galimybės. Tai yra pirmiausia ir įsidarbinimo, tai yra darbo biržos kuruojamos priemonės, ir verslumo, tai yra ūkio ministerijos priemonės, tiek visos savanorystės paslaugos ir profesinio mokymo ar švietimo ministerijos priemonės. Ir ta vizualika turėtų būti adaptuota pagal jaunimo poreikius. Šiuo metu mes tikrai daug diskutuojam su socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Mes manome, kad na, ministerija yra linkusi kurti tokį portalą, bet čia reikėtų daugiau išdiskutuoti, kas galėtų jį efektyviausiai administruoti, koks galėtų būti informacijos perdavimo mechanizmas ir visus šios aspektus reikėtų išdiskutuoti ir kartu nuspręsti. Ir iš tikrųjų pavyks sutraukti visą informaciją globaliai, ne tik tam tikros ministerijos. Ir taip pat reikėtų pagalvoti diskusijos metu, ar reikia kurti dar vieną atskirą platformą. Ar nebus taip, kad mes turėsim daug platformų? Galbūt jau esamos platformos pagrindų galima tiesiog perdaryti, nes išsaugant ir esamą srautą tiesiog jį auginti. Tai čia yra tie mūsų du pagrindiniai tokie pasiūlymai ir kalbant apie kitus pasiūlymus, tai taip pat manoma, kad didelį dėmesį reikia skirti vidiniams darbuotojų komunikacijos mokymams per visas įstaigas ir institucijas. Tai čia su Julija mes šiek tiek pabandėme ir mokymus vykdyti su jaunimo darbo centrų regioniniais vadovais ir tikrai labai džiaugiamės tais mokymais, nes pamatėm tikrai tą norą ir komunikuoti geriau, kartais tiesiog pačių žinių pritrūksta ir pačių iniciatyvų ir idėjų. Tai vėlgi po tų mokymų mes matėm tikrai ir atgyvėjusius Facebook'o žinutės ir manome, kad taip reguliarūs mokymai tikrai padėtų tą situaciją šiek tiek irgi gerinti. Kalbant apie paslaugų kokybės gerimą, irgi didelį dėmesį skirti grįžtamojo ryšio plėtojimui, tai klausti tų žmonių, ar jiems patiko paslauga, taip pačiai tokiu pačiu principu, kaip ir tai darė Versli Lietuva su savo renginiais. Ar tie konsultantai buvo jiems naudingi, ar tų pačių paslaugų metodika buvo jiems naudinga ir stiprinti taip pat elektroninėje erdvėje suteikimas paslaugos, tai iškelti konsultavimo paslaugos į elektroninę, kad būtų tai daroma efektyviau, kokybiškiau ir patraukliau jaunimui. Taip pat jaunimo garantijų iniciatyvos viešinimas, kuriuo mes irgi galvom, kad reikėtų skirti didžiulį dėmesį ir tas jau galim pasidžiaugti tikrai vyksta ir tam mes netgi su Julija sukūrėm visiškai be jokių finansinių resursų pilotinį filmuką, kurį yra. O čia reikėtų gal. Mūsų būtent idėja yra, kad veikiant kartu, komunikuojant kartu, tikrai galime pasiekti didesnį efektyvumą ir visą tai prisidėtų prie visų išvardintų problemų sprendimų ir galiausiai, aišku, gerintų tiek jaunimo darbo centrų, tiek kitų investicijų ar valstybinių programų įvaizdį. Tai dabar perinam į diskusijos dalį.